Šįmet per rinkimus laukia dvi techninės naujovės. Siekiant skaidrumo, balsavimo kabinose nebeliks užuolaidų. Nuo šiol balsavimo kabinose turės matytis, ar rinkėjas netlieka neteisėtų veiksmų, tačiau ką jis žymi biuletenyje, niekas negalės pamatyti. Nebesimatys ir jau į balsadėžę sumestų rinkimų biuletenių, nuo šiol jos taps matinėmis, o ne permatomomis, kaip būdavo iki šiol, tam, kad būtų išsaugotas balsavimo slaptumas. Naujovėms jau bus pasirengta per artimiausius rinkimus kovo 3 dieną.